interviu laisvam laikraščiui ir platinu šmeižiančio turinio informaciją apie savo buvusį vyrą Vygantą Sviesoraitį. Vadinasi, mūsų prokuratūra vykdo kaip stalininio pobūdžio represijas, duokite žmogų, bus byla. Šitą bylą organizuoja dėl buvusio Vyganto Sviesoraičio įmonės Ortobatas, arba kitaip Švento Luko medicinos centras, kuriame jis pats savo parodymuose teigia, kad nuo 18 metų Sviesoraitė paliko įmonę ir joje nedalyvavo, bet jie tiek apipilti galimai pinigais, kad ir spaudimui ryte, kai taip surišti vieną virvutę, kad nebepaskaito, kas Sviesoraitis parašė. Tai žiūrėkit, tai čia jūs tą bylą keliat, siejate su savo sudoktiniu kerštu, tarkim, bet čia prasme, kad dėl ko, kodėl jis kelia, ko jis siekia, tarkim, čia kerštas yra kažkoks ar ne? Aš manau, kad jis pinigai žmogų kartais valdo, žmogui kartais dėl pinigų susisuka galva. Matot, turėjom šiokio tokio turtelio užgyventi, nu ne tokio ir mažo. Turėjom, kadangi ir mano atlyginimas buvo didelis, bet jisai, kada prasidėjo skyrybos, jis jau buvo, organizavo man jau vieną bylą prieš tai, kai buvo tik prasidėjusios skyrybos, organizavo dėl automobilio pagrobimo. Aš galėsiu irgi parodyti dokumentą. Tai kokia ten esmė, kai jūs neva pagrobėte kažkieno automobilį? Taip, aš pagrobiau automobilį be numerio, be markės, be savininko, be vietos, iš kur pagrobiau, bet po to ją bandė retransliuoti, perdirbti, kad ne va, aš esu įdarbinus profesorius Stinovičių, docentą Astrauską, rektoriaus sūną dabar mirusi, kurie dirbo, bet ne tose pareigose, bet tai čia buvo nusikalstama veika. Jie dirbo ne pagal tą sutartį. Ir tai buvo nusikalstama, bandė tą reorganizuoti, bet jiems nepavyko, šitą bylą aš laimėjau. Aprašomojo daly liko 2-2-2 straipsnis, bet kol kas nežinau, už ką tas 2-2 ten nesprendime, aprašomojo dalyje yra lygiai. Taip, palaukit, bet kiek žinau, byla iškelta ne tik tai jums, bet ir jūsų dukrai, tarkim, ar ne? Kad tai koks tėvas, aš suprantu, kad su žmona galima pyktis, bet jau su vaikais, tai nu, nežinau, man kažkaip sunku patikėti, tarkim, kad čia tėvas linkėtų savo vaikams blogo. Matot, žmogus mokintas kaip mokykloje, kaip aš sakau, kai anksčiau tu ne Kijevo, šitą Minsko mokykla buvo. Minsko milicijos mokykla. Jo, Minsko milicijos mokykla buvo. Kaip įduoti savus. Jūs prisimenat, nes tas pionierius įdavinėdavo savus, kaip jis ten vadinasi. Pamiršau, širgi. Tėvus įduoti. Tai matomai paveldėjimas. Anita mirusi pasakodavo, kaip jos sutoktinis papjaudavo jai ratus, kai jinai veždavo sviestą, pienuką į turgų ir jinai moteris, kaip pasibaigė arklys, vos neusimušo. Matomai, tai yra paveldėjimas. O gal mokykla išmokinta, nes žmogus, jeigu neturi ką įskūsti kitą, na, kenkia saviems. Bet, na, kad saviems kenkia, tai kenkia, bet kodėl visiškai savai dukrai kenkia? O matomai, todėl, kad dukra skyrybų procese palaikė mane ir jisai, kiek suprantu, netgi šantažavo dukrą, kad jeigu tu nepalaikysi, tau irgi bus tokia pat byla iškelta. Tai ką jis ir padarė, tą ir organizavo, tą ir padarė. Aš manau, kad dukra galės kažkada pasisakyti pati. Taip, bet palaukit, kiek aš supratau, jūs būdama konsultantė, dabar esat kaltinama to, kad apgaulingai tvarkėt buhalteriją, tarkim, ne, kad tai, ta prasme, pati kaltinimo logikos kažkaip nelabai rasta pačiame kaltinime, ne? Tik tai tokia, kad tie tyrėjai, aš dabar tik nepradėjau rinkti medžiagą, tie tyrėjai, kurie yra visiškai neutralus, pavadavo nupirktus, kaip pasakyti, tyrėjus jų atostogų metu, tai kardinaliai skiriasi liudytojų